Seniai jokio eilėrašio neparašėt? Neteisingai. Senai jokio eilėrašio neskaičiau. Tai parašėt? Tai aš to perskaičiau? Ne. Nu tai vadinasi, neparašiau. Kūrybinė krizė? Man tokio dalyko nebūna. Nei versle, nei kūryboje, nei lovoje. Literatūrai nebeingi mūsų žiūrovai, manau, norėtų sužinoti daugiau apie jūsų kūrybos procesą. Ar turite mūzą? Ne, neturiu. Bandžiau vieną kartą tiesą. Pasistačiau nuogą merginą kambarį, pats sėdau rašyti eilėrašių. Pavyko? Tai aišku, kad pavyko. Du kartus net. Ai, tu apie eilėraštį klausi? Ne, ne, dėja, nepavyko. Populiarus klausimas visiems rašantiems. Kokią knygą norėtumėt būti pats parašęs? Nu tai aišku, kad Harry Potterį. Knyga tai ten briedas, ten istorija nesąmonė, bet tai tu pažiūrėk, kiek milijonų uždirbo. Paskutinis klausimas. Koks literatūrinis personažas jums mėgstamiausias? Jėzus. Jėzus? Jėzus, koks durnas tavo klausimas yra. Nu aišku, kad Harry Potteris. Tu žinai, kiek iš to personažo yra milijonų uždirbta? Nesuskaičiuojama. Gerai, baig tuos savo čia tos nesąmoningus klausimus ir geriau tu paklausyk mano naujausio eilėraščio. Tai vis tik parašėt? Nu, kaip tau atrodo? Pavadinau savigarbos kapituliaciją. Klausyk. Šernas miško darbdavys. Gėdos sau nepadarys. Rodysiu jums savo galę, kelsiu algą minimalę. Gal jau nuo vasario antro, gausit į rankas pusantro. Laukia žvėris, nekantrauja, minimumą ims į saują, ot naivumas, vai tai tai, tikėt kniaziaus pažadais. A, supratau, apie ką eilėraštis? Nu, apie šerną.